ta komanda, kuri žaidžia išvykoje. Rafaelis Breto, 27-asis numeris vartininkas. Čia pažiūrėkime, kuo baigsis aikštės šeimininko ataka. Labai pavojinga ataka ir sužaidus viso labo 3 minutės krinta pirmasis rungtynių įvartis. Turbūt, kad blogesnio starto įsivaizduoti buvo neįmanoma ir visiškai laisvas buvo paliktas dabar sužaudyti Rafaelis Breto ir vienas geriausių A lygos vartininkų dabar nieko negalėjo padaryti prieš Danų Spataro. Dar kartelį ataka dešiniuoju kraštu. Čia labai daug laisvės Gintarė. Labai lengvai jis atlieka perdavimą. Na ir ta dažnai mūsų giriama Panevėžio gynybos linija dabar prakiūra ir sužaidus 3 minutės 7 sekundės krinta pirmasis rungtynių įvartis. Visas